Thank you so much. Ačiū Jums visiems labai. I appreciate the fact that you came out tonight. Džiaugiuosi, kad Jūs šiandien čia atvykote. I know that you have other things you could be doing. Žinau, kad tikrai yra dalykų, kuriuos šiuo metu darytume. It's Tuesday night. Tai yra antradienio vakaras. You have families and Jūs turite šeimas, jobs and all kinds of things that keep you busy on Tuesday night. darbus ir kitų veiklų, kuriuom iš tikrųjų galėtumėte užsiimti šį vakarą. So I appreciate the fact that you're here. Taigi aš labai vertinu tai, kaip Jūs atvykote. I'm going to set the timer on myself so that I don't go too long. Nusistatau savo laikmatį, kad nekalbėčiau per ilgai. I thank you for all the wonderful stories tonight. Ačiū už visas istorijas, kurias girdėjome. I have been traveling a lot. Aš labai daug keliavau. I left my home June 25th. Birželio 25 išvykau iš namų. And been going to Australia. Tuomet atvykau į Australiją, Then to Taiwan, į Taivaną, Hong Kong, Honkongą, South Africa, Pietų Afriką, and Botswana, another Botswana. country. And then also then to back to the United States. Tada vėl grįžau į Jungtines valstijas, I spent 4 days at home. praleidau 4 dienas namuose, And then came to Northern Europe, tada atvykau į Šiaurės Europą, and first to Tallinn, pirmiausia į Taliną, and then to Helsinki, Finland. tuomet į Suomiją, Now here, tuomet atvykau čia. tomorrow I go to Mexican World Team Conference. O rytoj važiuoju į Meksikos World Team konferenciją, After that, a World Team Conference in Florida. o po to į World Team konferenciją Floridoje, I'm home for 5 days, grįžtu namo 5 dienoms and then I go again to Europe. ir vėl grįžtu į Europą. I travel. Taigi aš keliauju. Now, I'm only doing this now for 3 months. Darau tai tik 3 mėnesius. This solid for 3 months. Tiesiog visą tai truks tik 3 mėnesius. I say that because I'm 74 years old, Sakau tai todėl, kad man 74. and it takes a lot of energy. Tam iš tikrųjų reikia daug energijos. And so I started out age 12, 14, I was very sick. Ir kai man buvo 12-14 metų, aš labai sirgau. Couldn't travel anywhere. Niekur negalėjau keliauti. In fact, I had asthma very bad Turėjau iš tikrųjų labai stiprią astmą. and almost died every year. Aš kiekvienais metais beveik mirdavau. So what that did to me as a young man was it made me very fearful. Taigi tai, kas man vyko, iš tikrųjų kaip jaunam vaikui, tai buvo baisu. Because when I say I almost died, I can remember my mother going out and what she called the minister of the church that she attended. Kai sakau, kad vos mirdavau, tai aš prisimenu tokį įvykį, kai mano mama skambino pastoriui, And we lived in a very small house, o mes gyvenome labai mažame name. and it had thin walls, Sienos buvo labai plonos. and you could hear room to room. Girdėjote viską, kas vyko kitame If kambaryje. you did something in one end of the house, you could hear it someplace else. Tad jeigu kažką darai viename kambaryje, kitame Anybody galėjau live in a house girdėti. like that? You ever been in a house where you could hear from? Kas nors through the walls? gyvenate tokiame name, kuriame girdite, Raise your hand. kas vyksta už I don't want to sienos. be the only one that lived in a house where you Kelkite could ranką, hear. nenoriu būti toks vienintelis. You know, I don't want to feel so alone. Nenoriu jaustis toks vienišas. So I heard my mother tell this minister. Taigi, aš išgirdau, kaip mano mama sakė pastoriui. She apologized to him. Ji jo atsiprašė pirmiausia. Said, "I'm sorry I called you, but I'm afraid that Jerry is not going to live through the night." Jis sakė, aš labai atsiprašau, kad jums skambinu, tačiau manau, kad Jerry neišgyvens per naktį. So I heard her. Taigi, aš girdėjau, kaip jis sakė. This woke me up more. Iš tikrųjų, mane dar labiau gąsdino.
So I said, Jerry has to make it through the night. Taigi aš sakiau, kad Džeris turi išgyventi per naktį. Now, going from there, my mother went out and tried to get doctors that could help me. Iš tikrųjų, mano mama visą laiką ieškojo gydytojų, kurie man padėtų. And the drugs they gave me made me worse. Ir tie vaistai, kuriuos man skirdavo, kitą kartą net pablogindavo sveikatą. They did not help the asthma, and then I suffered from the side effects. Iš tikrųjų, net neišgydydavo astmos, man prasidėdavo šalutiniai poveikiai. So this set the stage for something that to take place in my life that affected my whole life going forward, because my mother found food supplements. Galiausiai atsitiko tai, kas turėjo atsitikti, kad tai turėtų efektą mano gyvenimui. Mano mama rado maisto papildus. The thing that she did is she networked with some other mothers. Ji tiesiog pradėjo bendrauti su kitomis mamomis. And she came home with some cod liver oil. Ir ji grįžo namo su žuvų taukais. Have anybody tasted cod liver oil? Kas nors juos ragavot? No. This was 60 years ago. Tai buvo prieš 60 metų. They didn't make any attempt to make it taste better. Ir po šiai dienai jie lygiai taip pat neskanūs. They just took it right out of the fish and into the bottle. Taigi tiesiog toks vaizdas, kad ten tą buteliuką sugrūdo žuvį. She also brought home liquid vitamins. Taip pat ji namo parsinešė skystus vitaminus. And they taste equally as bad. Jie lygiai taip pat buvo prastas skonio. In fact, they made no attempt to make it taste better. Taigi iš tikrųjų niekas nieko nepadarė, kad tai irgi būtų So skanesnė. I still remember my mother's saying, calling me, come to the refrigerator, and she would take these things out. Aš vis dar prisimenu, kaip mane mama galiausiai pasikviesdavo prie šaldytuvo, išsitraukdavo tos daiktus. And give me two big spoonfuls of each. Gaudavau kiekvieną po 2 didžiulius šaukštus. So she forced me to take it. Taigi tiesiog mane priversdavo juos išgerti. Long story short, I got better. Taigi sutrumpinkim istoriją, man pagerėjo. And it wasn't a complete elimination of the asthma, but I no longer was almost to die every year. Astmos taip ir neatsikračiau, tačiau man nebereikėdavo mirti kiekvienais metais. Now, we skip forward a little bit. Taigi tęskime toliau. And I'm 19 years old. Buvau 19. And a young boy that was 1 year younger than me. Taigi tenais taip pat buvo dar vienas jaunas vaikinas, kuris buvo metais jaunesnis. Introduced me to this business. Ir jis man pristatė šį verslą. I became a distributor. Aš tapau distributoriu. I bought a kit Aš nusipirkau pakuotę. and one box to eat Tai buvo viena dėžutė suvartoti and one box to sell. ir viena dėžutė parduoti. Cost $48 US. Ir tai kainavo $49. Now, I didn't have $48. O aš tiek pinigų neturėjau. I had to borrow from my brother Bob. Turėjau tuos $49 pasiskolinti In iš fact, savo brolio Bobą. we attended the same presentation. Mes taip pat kartu buvome toje pačioje prezentacijoje. And I was a little faster than Bob. Aš iš tikrųjų buvau kiek greitesnis negu Bobas. So I heard the presentation. Taigi išgirdau, kas buvo sakoma prezentacijoje. I quickly signed up, Greitai prisiregistravau and then I signed up Bob. ir tada jį priregistravau. After I got him signed up, Po to, kai jis buvo priregistruotas, I borrowed the money. aš jau pasiskolinau pinigų. So that's my start. Tai kaip aš pradėjau. I had no money, as I said. Ir kaip jau sakiau, iš tikrųjų neturėjau pinigų. So that was my start. I started to, I saw something when I looked at it. I saw that if I know some people, then they know some people I don't know. Žinote, aš pastebėjau, kad visą laiką susipažįstu su žmogum, kuris turi pažįstamų, kurių aš nepažįstu. And at that time, it was just called direct selling. Tuo metu mes tai vadiname tiesioginiais pardavimais. Now it's called network marketing. Dabar tai jau vadinama tinklinė rinkodara.
or another label is social marketing. Arba tiesiog socialiniu marketingu. And what that simply means is it sort of spreads like Facebook. O ką tai reiškia? Tai labai panašu į Facebooką. You know somebody who knows somebody who knows somebody. Jūs pažįstate kažką, kas pažįsta kažką, tas kažkas pažįsta kažką. And my first goal, I could only imagine my business. I lived in a very small town, and my business, I thought it might grow to the next little town. Taigi, kadangi aš gyvenau labai mažame miestelėje, tai mano tikslas ir taip pat mano protavimu tai buvo normalu, kad verslas išsiplės iki kito mažo miestelio. It was a farming town that I was in. Tiesiog tai buvo fermerių miestelis. So much like the attorney tonight said, it was a farming town. Taigi, taip jau kalbėjo apie tai, kad turi savo turizmo verslą. Tai labai panašu. And I thought maybe I could get it to go 10 miles away. Taigi aš galvoju apie tai, kad galima pajudėti 10 mylių į vieną šoną, Maybe 20 miles away. gal 20 į kitą. And so I didn't think very big. Ir iš tikrųjų negalvojau, kad tai labai stiprės. And like Henry pointed out earlier on the slides, O kaip jau Indris sakė, rodydamas skaidrės, I owed money. I was in debt. iš tikrųjų turėjau daug skolų. And I wanted to, my goal was to just pay off the debt. Ir mano tikslas buvo išsimokėti skolas. In fact, that's still a good goal. If you can get rid of credit card debt and money you owe, that's a nice goal today. Puiku turėti šį tikslą ir šiandien, kai jūs galite tiesiog išsimokėti savo kreditinės skolas arba kitas skolas. I'd like to tell you a little bit about my parents. And I have 2 brothers. Trumpai norėčiau papasakoti apie savo šeimą. Turiu 2 brolius. I mentioned Bob. He's 3 years younger than me. Jau sakiau apie Bobą, kuris 3 metais jaunesnis už I'm mane. the oldest. Aš pats vyriausias. And my brother Chuck is 9 years younger. Taip pat turiu brolį Čeką, kuris yra 9 metais jaunesnis. And my sister Connie is 15 years younger. O mano sesuo Konė 15 metų jaunesnė. But when I came home and I started talking about building a business, Bet kai aš grįžau į namus ir pradėjau kalbėti apie tai, kaip aš kursiu verslą, I learned the power of words. supratau, kokia yra žodžių galia. You know, I learned that words can encourage you and make you do better. Supratau, kad žodžiais galima paskatinti, kad jums sektųsi geriau. And I learned that words can discourage you and defeat you. Ir taip pat supratau, kad žodžiai gali išgyti. Because my father, the minute I told him that I was going to do well, build a big business and make money, he said, no, you're not. Tuomet, kai grįžau ir pasakiau savo tėvui, kaip aš kursiu verslą, jisai išsiplės, aš uždirbsiu pinigus, man pasakė, ne, taip nebus. He's a very strong, big, strong guy. O jis iš tikrųjų labai stiprus vyras. And in our family, he was boss. Mūsų šeimoje jis buvo viršininkas. And he's supposed to know everything. Taigi, jis buvo tas, kuris žino viską. And he thought he knew everything. Ir jis taip ir manė, kad žino viską. And you know anybody like that? Pažįsta tokių žmonių, taip? You don't have to raise your hand. Nereikia net. He said, get those big ideas out of your head. Jis pasakė taip, mes savo didelės idėjas lauk. You're not going to get rich. Tu tikrai nebūsi turtingas. Who do you think you are? Kaip tu manai, kas tu esi? You know, remember where you came from. Prisimink, iš kur tu kilęs. You know, get a normal job and quit talking this way. Susiras normalų darbą ir baig taip kalbėti. And I remember just being depressed. Ir aš prisimenu, kaip mane apėmė depresija. And I remember my mother stepping in and saying, Jerry, come here, I want to talk to you. O mano mama priėjo ir sako, Jerry, ateik čia, noriu pasikalbėti. My father thought she was going to reinforce his words. Tėvas galvojo, kad ji tiesiog parems jo žodžius. And she took me though into the bedroom. Taigi ji mane nusivedė į miegamąjį. And she was shorter than me. Ji buvo žemesnė už mane. And she closed the door. Uždarė duris. Talked very quietly. Kalbėjo labai tyliai. And she pointed her finger at me. She says, don't softly because he could hear. Dūrė taip pirštu į mane ir tyliai sakė. Remember the thin wall, so he. Nes prisimenat kokios plonos sienos. And he would say, she said, don't you listen to him. Ir pasakė, neklausyk jo. He doesn't understand. Jis nesupranta.
she said, he doesn't know what he's talking about. Jis tiesiog nesupranta, apie ką kalba. And you don't forget, and she pointed his finger right at me and say, you can do anything you want. Ir jie rodinama pirštu, štai taip į mane pasakė, tu gali padaryti viską, ką nori. And then she said, don't you forget it. Taigi niekada to nepamiršk. Okay. She didn't even know what I was going to do. Taigi, ji net nežinojo, ką aš žadu daryti, But her words of encouragement bet jo žodžiai ir tas paskatinimas overcame the negativity of my father. buvo kur kas didesnis negu visas negativumas iš mano tėvo. So I lived in this world of hearing negative comments and positive comments. Taigi gyvenau tam pasaulyje, kur iš vienos pusės girdėjau negatyvius komentarus, iš kitos pozityvius. And I've never forgotten that the power of these words. Ir niekada nepamiršau, kokia yra tų žodžių galia. In fact, I still today try to encourage anyone that I feel that can do better, and I know everyone can. Ir aš šiandien taip pat stengiuosi paskatinti kiekvieną, kur matau, kad žmogus gali padaryti daugiau. Ir aš tikiu, kad jie tai gali. I would like to talk a little bit about some things that I found during my life, and that is to help you understand what's important in the business. Taip pat norėčiau pakalbėti apie tuos dalykus, kuriuos atradau per visą savo gyvenimą ir aš manau, kad jie yra labai svarbus jūsų verslui. And that, first of all, there are some laws of nature, we'll call them, Pirmiausia, yra tokie natūralūs principai. or universal laws. Jie yra tiesiog universalūs. And I call them God's laws. Aš juos tiesiog vadinu Dievo įsakais. And if you and I can get in tune and get these laws working for us, Ir jeigu šie principai veiks mums, then a lot of good things happen. iš tikrųjų nutiks puikių dalykų. It seems like luck, but it really isn't luck. Tai atrodo sėkmė, bet iš tikrųjų tai nėra sėkmė. And the first thing that I want to say is that in order to receive more, we have to be worth more. Pirmas dalykas, kurį noriu pasakyti, tai yra tai, kad jeigu mes norime gauti daugiau, tai mes ir turime daryti daugiau. If we are a beginning nurse, we make a certain amount of money. Jeigu mes dirbame, tai uždirbame tam tikrą And with more education, we become a doctor. Jeigu mes galiausiai šviečiamės toliau, pavyzdžiui, tapame daktaru, We have become worth more, we earn more. mes tada jau esame vertesni, mes uždirbame daugiau. This same principle works in our business. Tas pats yra ir versle. And being worth more simply means that we help more people. Ir tai, kad esame vertesni, tai reiškia, kad mes padedame daugiau žmonių. And as we learn to help more people, O kai išmokstame padėti dar daugiau žmonių, we become worth more to more people. mes ir vėl tampame vertesni ir padedame dar daugiau žmonių. And as a result, we receive more. O galiausiai mes ir patys gauname daugiau. And I'd like to talk about how you do that. There's a law in there that says what you hand out comes back. Taigi, ką mes turime padaryti, yra tiesiog tokia universali tiesa, kad išleidė, tas ir grįžta. Einstein, he was a very smart man. Einšteinas buvo labai protingas vaikinas. And he said, for every action, there's an opposite Ir jis reaction. sakė, kad kiekvienas veiksmas turi savo atoveiksmį. And it applies to physics, it applies to human nature. Ir mes tą patį galime naudoti tiek fizikoje, tiek gamtoje, tiek gyvenime. In fact, if you want to test that theory, Norite išbandyti šitą you teoriją? pick some big guy Tai tada išsirinkite kokį drūtą vaikiną, that you don't know, kurio jūs nepažįstate, and just go hit him. nueikite ir trenkite jam. And you will see that it comes back. Pamatysit, kaip viskas grįžta atgal. In fact, what we hand out, more comes back. Taigi, tiek, kiek mes duodame, tai dar daugiau grįžta. If you hit him, he's not going to say, let's see now, exactly how much did he hit me? Taigi, pamatysit, kad kai jūs jam trenksit, jisai nesakys, tai dabar pasvarstykit, kiek čia konkrečiai tu man trenkiai. And then try to give you the equal amount. Tai aš jau trenksiu lygiai tiek pat. No, he's going to say, you hit me, now watch what happens to you. I'm going to kill you. Jis Okay? sakys kitaip. Trenkiai man, tai dabar pažiūrėk, kas bus tau, aš galiu tiesiog mušiu. When you hand out good things, more good things come back. Taigi, jeigu jūs darote gerus dalykus, tai
pozityvi dalykai, dar daugiau grįžta jų That's, jums. that's the way this law works. Štai kaip dirba šitas principas. In fact, the Bible talks about this law. Ir netgi Biblija apie tai kalba. It says, do unto others as you would have them do unto you. Sako, daryk tai kitiems, ką nori, kad tau darytų. So there, you couple up that law with what you hand out comes back. Taigi, kalbant apie šitą principą, kad tai, ką jūs duodate kitiems, grįžta jums, And then be determined that, that you're going to pass out some good things. pamatysite, kad reikia kitiems suteikti gerus dalykus. And there's another law, there's another sort of a commandment that says that we should love other people. Taip pat yra dar vienas toks principas, kuris mums sako, kad reikia mylėti kitus žmonės, That we should care about them. kad reikia jais rūpintis. In fact, if you want to find out who should I help, Tad jeigu norite jūs surasti tos žmonės, kuriems norėtumėte padėti, it's simply who do you love, tai tiesiog pasižiūrėkite, ką jūs mylite, who do you care about, kas jums rūpi and who do you want to help. ir kam jūs norite padėti. And when you focus in on that, Ir kai ties to susitelksite, and then the Bible also says, love your neighbor as yourself. taip pat Biblija sako, kad ir mylėk savo artimą, Now that's very hard to do. That's very tai hard. yra iš tikrųjų labai sudėtinga padaryti. And I don't have that perfection. Ir iš tikrųjų man tai labai gerai neišeina. There have been many times I don't even like my neighbor. Yra buvę daug kartų, kai man artimi žmonės tiesiog nepatiko. Didn't want to know my neighbor. Ir aš net jų nenorėjau pažinoti. But I've tried to grow in that area of my life where I care about other people. Bet stengiuosi iš tikrųjų augti šitoje vietoje, kad pradėčiau rūpintis tai žmonėmis. And I would like to talk a little bit about the areas of life that we have the opportunity and control over as far as a balanced life. Norėčiau pakalbėti apie tai, kad mes turime galimybę ir taip pat galime padaryti taip, kad mūsų gyvenimas būtų tiesiog subalansuotas. It's already been mentioned that we need to take care of our health, so that's our body. Jau buvo minėta, kad mums reikia rūpintis savo sveikatą, o tai yra kūnu. And it doesn't matter where we start with our health. Ir nesvarbu, kada mes pradedame rūpintis sveikatą. You can start unhealthy, Galite būti visai nesveikas and we can reach better levels of health. ir iš tikrųjų sveikesnis ir sveikesnis. Depending on how much damage we've done, Priklausomai nuo to, kiek mes pakenkėme savo, we can move higher and higher. galime iš tikrųjų pasiekti vis geresnių rezultatų. I guess my personal story is a very healthy young boy, Manau, kad mano pačio istorija, tai yra nuo to mažo nesveiko berniuko, almost dying every year, kuris praktiškai mirdavo kiekvienais metais. to a very healthy old man. Ir pagaliau tas berniukas tapo iš tikrųjų sveikų vyrų. I'm 74, as I said. Taigi, kaip pasakiau, man 72. And I find that at 74, with the lifestyle I live, Taigi, matote, man tiek metų ir tas gyvenimo būdas, kurį šiuo metu gyvenu, I have endless energy, aš iš tikrųjų jaučiuosi tiesiog be galo energingas. able to travel and change hotels every night and almost, and then get on airplanes and go with very little sleep and be here with you and have a good time. Galiu nuolat keliauti, keisti viešbučius, labai mažai miegoti ir vis tiek aš su jumis esu čia ir esu laimingas. And when I say I enjoy it, I really do. Ir kai sakau, kad man tai patinka, man iš tikrųjų tai patinka. I called George and I volunteered to come to Northern Europe. I wasn't scheduled. Paskambinau Džordžui ir aš pats pasisiūliau atvykti į Šiaurės Europą. Tai nebuvo įrašyta į mano darbotvarkę. But I saw a little blank in my schedule. I said, George, I'll go there with you. Bet pamačiau, kad tvarkaraštyje yra truputį laisvos vietos, tada Džordžai, aš važiuoju kartu. Why did I do that? Ką man tai daryti? That's what my wife said. Taip sakė mano žmona. I did it because that's what I wanted to do. Darau tai, nes aš noriu tai I padaryti. wanted to be, I wanted to meet you, I wanted to see you. Noriu su jumis susipažinti, noriu jūs pamatyti. So you can start again, you can start unhealthy and then make right choices like weight management. Taigi, jūs galite būti nesveiki, bet padaryti tinkamus sprendimų, kaip pavyzdžiui, sureguliuoti svorį, Moderate, a little bit of exercise. taip pat pasportuoti. If you can barely walk, just keep walking and you can walk more. Na, jeigu jūs negalite praktiškai vaikščioti, tai eikite ir galiausiai jūs eisite. Wherever you start, you can make progress. Taigi, nesvarbu, kur pradėsite, jūs galite progresuoti. And that is so important because health, as was pointed out, health is everything.
Tai yra labai svarbu, nes mes jau sakėme, kad pats svarbiausias dalykas yra sveikata. Secondly is our mind. Kita, tai yra mūsų mintis. You know, my goal is to have a positive mind like my mother. Mano tikslas yra būti tokiu pat pozityviu, kaip buvo mano mama. I had a clear picture with my father what I did not want to be like. Aš turiu labai gerą pavyzdį, tai yra mano tėvą, kurio net nenorėčiau būti toks kaip jis. My father loved me. Jis mane tikrai mylėjo. He probably loved me as much as my mother. Ir manau, kad mylėjo taip pat kaip mama. But he didn't want me to be hurt. Tačiau jis nenorėjo, kad galiausiai aš nusivilčiau. And his way of protecting me was to just not have me think about progress. Ir jo būdas, kad aš nenusivilčiau, tai tai buvo tiesiog sustabdyti mane, kad aš negalvočiau apie tai. But in our mind, we can go from negative. Tačiau savo mintise mes iš negatyvių We can go from pessimistic. ir pesimistiškų, We can go from doubtful. taip pat iš abejojančių. We can go from that to we can work our way up to positive. Galime tapti pozityviais. Positive and confident. Pozityvus, pasitikinti savimi. And all those stages in between, O visa tai, kas yra tarpe, we just have to read the right books, tai reiškia, kad mes turime skaityti tinkamas be around knygas, the right people, susitikti su tinkamais žmonėmis and we have to think the right thoughts, ir turime tinkamai mąstyti. talk to ourselves in the right way. Tiesiog su savim kalbėti tinkamai. All of these things influence our attitude. O visa tai turi įtakos mūsų mintims ir mūsų nusiteikimui. And of course, you know, the third is body, mind, and spirit. Taigi mes turime kūną, protą ir dvasią. And we all recognize that we're part spiritual beings. Visi pripažįsta, kad mes esame būtybės turinčios dvasią. We refer to it, little kids, we say, wow, he really has a rowdy spirit. Ir taip pat mes visą laiką sakome, kad štai net ir mažas vaikas turi tam tikrą būdą. We say we have an angry spirit. Pavyzdžiui, sakome, šitas yra piktas. And we can go from an angry spirit Taigi mes iš piktų and we can move all the way up and we can be unloving in our spirit. taip pat galime būti ir nemylintis. And we can make progress all the way up to where we hopefully reach unconditional love. Galime keistis ir tapti tais, kurie myli tiesiog be jokių sąlygų. Now, in that progress, sometimes we avoid, we'll get a lot of exercise, we lose the weight, Taigi kartais šiame progrese, pavyzdžiui, mes numetame svorio, mes sportuojame, we read a positive book, mes skaitome pozityvias knygas and then we hate somebody. ir ko nors nekenčiam. Okay? That's not a balanced life. Tai jau nėra subalansuotas gyvenimas. And I'm going to tell you the thing that's necessary to make progress in this spiritual life. Noriu pasakyti, kad labai svarbu yra keisti savo būdą. We must be forgiving. Mums reikia atleisti. Now, we build our business on relationships. Taigi, kuriame šį verslą santykių pagrindu. And no relationship will exist very long without forgiveness. Jokie santykiai netruks ilgai, jeigu mes nemokėsime atleisti. Okay? Now, in our marriage, a marriage will not last very long without forgiveness. Pavyzdžiui, santuoka niekada netruks ilgai, jeigu nebus atleidimo. My first marriage did not last very long. Well, it lasted a long time, but it ended. Taigi, pirma santuoka iš tikrųjų truko ilgai, ir galiausiai baigėsi. There was a shortage of forgiveness. Tiesiog trūko atleidimo. This is my second marriage. O tai yra jau mano antroji santuoka. Both are about 25 years, 2 lifetime sentences. Taigi, jos abi truko po maždaug 25 metus, tai jau yra cenzas. That's how much you get. You murder somebody in the U.S., you go to jail for 20 years. Įsivaizduokit, jeigu jūs ką nors nužudėte Amerikoje, tai 25 metus atnekiu. That's a joke. That's a joke. Come on. So, and in fact, a friendship will not last without forgiveness. Taigi, draugystė iš tikrųjų netruks ilgai, jeigu neatleisite. Because both sides of the friendship will do something that the other one does not like. Nes abu žmonės iš tikrųjų kada nors padarys ką nors, kas kitam nepatinka. And so we are charged
with saying, love your neighbor as yourself. Mes turime mylėti savo artimą taip, kaip mylime save. And as I said, that's tough. That's very tough. Ir aš kaip sakiau, tai iš tikrųjų yra labai sunku. But I have spent my life, and I'm continuing to try to make progress in that area. Ir per visą savo gyvenimą aš iš tikrųjų stengiausi, kad šitas mano gyvenimo sfera keistųsi. And I admit that I'm not there. Ir aš jau ją pakeičiau. But I'm going to tell you of an example. Papasakosiu vieną pavyzdį. I mentioned that my sister Connie was 15 years younger than me. Minėjau, kad mano sesuo Connie yra 15 metų jaunesnė už mane. And so when she was 5 years old, I was 20 years old. Taigi, kai jai buvo 5, man buvo 20. I was protective of her. I felt almost like her father. Aš ją taip saugojau ir jaučiausi tarsi tėvas. And so she grew up. Taigi, ji užaugo. And she started dating Paul. Ir pradėjo susitikinėti su Paulu. Okay. I didn't like Paul. Aš jo nemėgau. I didn't think he was good for my sister. Maniau, kad jis nėra tinkamas mano seseriai. I let her know I didn't like Paul. Taigi, man iš tikrųjų nepatiko Paulas, My father didn't like Paul. mano tėvui nepatiko Paulas. Now, I had reasons. Taigi, aš tam turėjau priežasčių. And then she married Paul. Ir tada jie susituokė. Okay? This made it worse. Taigi, dar labiau pablogėjo visą In padėtį. fact, when we had a family get-together, Pavyzdžiui, įsivaizduokite, mūsų šeima susirenka if I kartu. saw Paul walking around this way, I go this way. Jeigu matau, kad Paulas eina į šitą pusę, tai aš einu į šitą. And if he saw me coming, he went that way. Jeigu jisai mane pamato ateinantis, jis karpausko į priešingą I pusę. didn't like him. I didn't like Paul. Paul did not like me. Taigi, aš nemėgau Paulo, Paulas nemėgo manęs. Now, this went on for a while, Ir tai truko iš tikrųjų kurį laiką. probably only maybe 30 years. Maždaug 30 metų. And so here I am telling, I realize, I know this is not the first time I thought about loving your neighbor, right? Taigi, tai ne pirmas kartas, kai aš galvoju apie tai, kad reikia mylėti savo artimą žmogų. I'm talking about this except for Paul. Kalbu apie tai ir yra išimtis Paulas. Now, here's what happened. Taigi, kas nutiko? In fact, when I would call my sister at home, Kai skambindavau savo seseriai į namus, Paul would not talk to me. I would say, hello, this is Jerry. Paulas su manimi nekalbėdavo, aš jam sakydavau, labas, čia Žėdis. When he answered the phone. Jeigu jis pakeldavo And ragelį, then he would say, your sister, here's your sister. jis sakydavo, imk seserį. He didn't say, hello, how are you? Niekada nesakydavo, labas, kaip tau Kiss my sekasi. butt. Arba pabučiuk jų. Nothing, okay? Nieko nesakydavo. And this went on. Now we go forward here only 2 years ago. Taigi, visą tai nutiko prieš 2 metus. And I'm sitting at, my brother has a car wash. Chuck, my Mano, 9-year younger brother has a car wash. mano brolis Čekas, kuris 9 metais jaunesnis už mane, And turi mašiną plovyklą. I'm having my car washed, they're drying it off. Taigi, aš tuo metu ploviau savo mašiną, ją džiovinau, I'm sitting out there. sėdžiu ir galvoju. And in my mind comes this feeling that I should patch up this relationship with Paul. Ir staiga ateina toks jausmas, kad reikia kažką tvarkyti šiuose santykiuose su Paulu. I quickly kind of push it out of my mind. Metu tą mintį iš galvos And then I couldn't. I was like, call Paul. ir štai vėl ateina mintis, skambink Paului, I don't want to talk to Paul. bet aš nenoriu su juo kalbėti. I'm having this conversation. I don't know who. But, Taigi, tai būtų toks nejaukus pokalbis. and finally, it got so strong, the feeling that and I knew Paul was home by himself. Ir galiausiai tas jausmas dar labiau sustiprėjo. Žinau, kad Paulas vienas namuose, He didn't have a job. nes jis neturėjo darbo. And then I knew my sister was working at the school. She's a teacher. Ir žinau, kad mano sesuo yra mokykloje, nes jis dirbo mokytoja.
So I knew when I called, it's going to be Paul. Taigi žinau, kad paskambinsiu, atsilieps Polas. Now I call, I dial the number. Galiausiai surenku numerį. Yes, God, I'll call. Okay, I call. Taigi gerai, Dievas skambinu. And he answers the phone. Ir jisai pakelia ragelį. He said, your sister's not here. Ir sako, sesuo nenamie. I said, Paul, I called to talk to you. Sakau, ne, Polai, skambinu pakalbėti su tavim. He said, what? Sako, kam? I said, no, and I said, Paul, I want to ask you to please forgive me. Ir sakau, Polai, norėčiau paprašyti, kad man atleistum. I said, I've been wrong. I'm wrong. Now, you know, I didn't think I was wrong, but Aš buvau neteisus, nors iš tikrųjų taip nemaniau. But I had to be the one to ask forgiveness. Bet iš tikrųjų turėjau būti tas, kuris paprašytų atleidimo. I thought he was more wrong than me. Iš tikrųjų netgi maniau, kad jis buvo kaltesnis už mane. That tells me my time is running Jis out. sako, mums tas laikas jau beveik į But pabaigą. I felt, but anyway, I thought, you know, I'm wrong because I wasn't big enough to apologize. Ir galvoju, iš tikrųjų, aš buvau neteisus todėl, kad niekaip negalėjau atsiprašyti. We were both wrong. Juk abu buvome kalti dėl to. But by me saying, forgive me, because you know, I've done things wrong, I've had a bad attitude, he started saying, no, it's partly my fault. Bet galiausiai, kai aš pradėjau sakyti, kad na, tai yra mano kaltė, iš tikrųjų, blogas nusiteikimas, tavo atžvilgiu, jis pradėjo sakyti, kad ne, iš tikrųjų, tai ir mano So kaltė. as we talked, he's a big guy. O žinote, kai mes kalbėjome, o jis yra iš tikrųjų toks He started crying on the jis phone. pradėjo verkti. And I started crying on the phone. Tada ir aš pradėjau verkti. And I felt this weight, I felt this weight just go off of me. Ir tiesiog pajutau, kaip visas tas krūvis nukrenta nuo manęs. I didn't even know it was there. Net nežinau, kad jis buvo toks. I mean, my life was fine. I was successful in business. I was healthy. I was good. But yet, I had this, it was actually a burden on me, and I didn't know. Taigi, tas mano gyvenimas buvo tiesiog puikus. Aš buvau labai sėkmingas, verslas sekasi, viskas tiesiog puiku, bet štai ta našta pasirodo buvo mano pečių. Well, here's what happened. Taigi, kas nutiko? I invited Paul last year to go fishing with me. Praėjusiais metais pakviečiau Polą kartu pažvejoti. My sister, Paul, Taigi, mano sesuo, Polas, my wife, Susan, and myself. taip pat mano žmona, aš, Yes, and my brother Bob and his wife, and Chuck and his wife, we all went fishing together. Bobas, Čekas su žmonomis, visi kartu žvejojame. We had done nothing together with Paul all those years. Visus tuos metus niekada nieko nevykdome visi kartu su Polu. We caught salmon fish, big salmon fish. Iš tikrųjų pagavome didžiulių lašišų. And guess what? Ir štai. I found out Paul wasn't so bad. Ir supratau, kad Polas iš tikrųjų netoks jau blogas. And then I started, instead of thinking about the bad things of Paul, Ir vietoj to, kad galvočiau, taip blogai apie Polą, that were in my mind, visos tos mintis, kurios buvo mano galvoje, I said, well, he's not so bad. staiga pradėjau galvoti, na, jis netoks jau blogas. He treats my sister good. Su mano seserimis elgėsi tikrai They gerai. raised 2 children, now adults, Jie užaugino 2 vaikus, kurie dabar jau yra and suaugę. they turned out okay. Ir jiems taip pat viskas yra gerai, jie puikus. And actually, we had fun fishing. Ir iš tikrųjų mums buvo smagu žvejoti. And I have to tell you, today I can say, Ir iš tikrųjų šiandien galiu pasakyti, I love Paul. aš myliu Polą. Now, some good things have come back to me from Paul. Taigi ir iš Polo gavau teigiamą atsaką. And you know what? When we have a Paul in our life, Taigi žinote, jeigu jūsų gyvenime irgi yra koks nors Polas, or we don't hand out those good things, ir mes tiesiog neskleidžiame nieko gero kitiems, it blocks anything coming back. viską, kas turėtų grįžti mums, yra tiesiog užblokuojama. If you have a distributor Tad jeigu jūs turite distributorių and you love that distributor, ir jūs jį mylite, you build that relationship, su juo kūrėte santykius and they pass that down to somebody else, ir visą tai paskui persiduoda visiems, and they order products, tie žmonės užsisako produktų it comes back to you over and over and over. ir viskas grįžta vėl ir vėl jums. And when you do something other than that,
O kai jūs criticize, darote ką nors kito, pavyzdžiui, kritikuojate, condemn, arba kaltinate, complain, arba skundžiatės, it blocks anything going forward, it blocks anything coming back. taigi tiesiog užblokuojama tai, kas juda į priekį ir tai, kas grįžta pas jūs. Just the way it works. Štai kaip tai veikia. As I said, it's the way that God set it up. It's God's law. Tai yra tiesiog vienas iš mūsų Dievo įsakų. I'm going to close by saying this, that you and I are all unique individuals. Norėčiau pabaigti sakydamas, kad tiek aš, tiek jūs visi mes esame Nobody's like individualūs. you. Nobody's like you. Nėra antro tokio žmogaus kaip jūs. So God created you and I all to be unique. In fact, if you commit a crime, they can use your DNA to prove it was you, nobody else. Dievas mūsų kūrė tokius unikalius, kad net jeigu mes padarysime nusikaltimą, tai pagal mūsų DNR tikrai atseks visi tokie. And we all have a special gifts. Ir kiekvienas iš mūsų turime dovanas. Maybe it's a gift like my mother was. She didn't have money, but she had the gift of encouragement. Galbūt tai tokia dovana kaip mano mamos. Ji neturėjo pinigų, bet ji galėjo jūs paskatinti. The gift of friendship. Galbūt tai yra draugystės dovana. She was a good listener. Galbūt jūs puikus klausytojas. And so we all have things that we can specialize in. Ir tikrai yra tų dalykų, kuriuos mums reikėtų kitiems duoti. And we can use those gifts to help others. Taigi naudokime šias dovanas ir padėtume kitiems. And I believe that that's what we're here for. Štai kodėl mes esame čia. We are here, we're making a trip right through here, our life. Tiesiog mūsų kelionė yra per visą gyvenimą. And we're to use the things that, the gifts that we have had. Ir mums reikia naudotis tomis dovanomis, kurias turime. To love our neighbor as ourselves. Taigi tam, kad mylėtume tiek save, tiek savo artimą. And if you get nothing out of our talks except that one thing, Ir iš viso to jūs dar turėtumėte išgirsti. go find the Paul in your life. Susiraskite į savo gyvenimą Paulą. Anybody have a Paul? Know about a Paul? Ar kas Come on, let's see. Unless you sit next to you, raise your hand, okay? Net jeigu sėdi šalia jūsų kelkite. I've enjoyed being here, as you can tell. I have fun. Man iš tikrųjų labai patiko būti su jumis. I will tell you like my mother told me, Pasakysiu taip, kaip mano mama sakė man. you can do anything that you want. Galite padaryti viską, ką norite padaryti. Good luck to you. Safe travels. Sėkmės jums, saugių kelionių God bless. ir geros savaitės.